Dėkuoju, gerbiama Seimo pirmininkė, gerbiama premjerė. Na, visų pirma, tikrai verta padėkoti už jūsų atsidavimą darbui. Įdėjote daug energijos ir pastangų ir be jokios abejonės. Visiškai nesutinku, kad čia prieš tai kolega sakė, apklausos rodo priešingai, kad jūs esate ta premjerė, kurios valstybės piliečiai labiausiai nori ir matyti ir matys, galbūt kitoj kadencijai. Aš norėjau jūsų paklausti, premjerė, kas jums buvo vis dėlto sunkiausia per tą laikotarpį ir kuo jūs norėtumėte labiausiai pasidžiaugti, kas jums pavyko ypatingai pasiekti su šia komanda, kuri tikrai, sakyčiau, puikiai dirba ir pati vyriausybė yra, kaip ir nekartą suminėjo šioje salėje, yra geriausia, kas galėjo nutikti mūsų valstybei. Ačiū. Ačiū. Tai aš turbūt taip pasakysiu, kad akivaizdu, jog per šitą laikotarpį netrūko visokiausių išbandymų, iš kurių dalis dar ir anoje kadencijoje pasireiškė, prasidėjus COVID pandemijai. Ir COVID pandemijos, na, ta antra serija kliuvo vyriausybės kadencijos pradžiai. Vėliau sekė Lukašenkos organizuota hibridinė ataka, kuri, na, tiesą sakant, privertė ne tik mus, bet ir manau, kad visą Europos Sąjungą permastyti apskritai migracijos ir požiūrio į migracijos valdymą ir atitinkamai teisės aktuose numatyti tai, kas galbūt anksčiau būtų vertinama kaip nepolitkorektiškas vertinimas, kad štai žmonės gali būti naudojami iš esmės tam, kad būtų spaudžiamos valstybės priimti tam tikrus sprendimus ir tą daro autokratiniai režimai. Ir žinoma, invazija į Ukrainą visokeriopai plataus masto invazija į Ukrainą visokeriopai pakeitė darbotvarkę dėl to, kad atsirado tų iššūkių, kurių nebuvo. Viena vertus yra labai didelis poreikis ir pareiga mūsų ir manau, kad ir visuomenės didelis supratimas teikti paramą, telkti paramą Ukrainai, kuri gina ne tik savo laisvę, bet ir mūsų laisvę. Kita vertus iš to buvo labai praktinės pasekmės, susijusios su ir mūsų pačių gynybos stiprinimu, bet ir ekonominės pasekmės, todėl kad pasaulis išgyveno žaliavų kainų šoką 2022 metais, kokio niekas neprognozavo ir išties tas prisitaikymas prie šoko buvo gana sudėtingas, nes visos valstybės, įskaitant ir Lietuva, turėjo suformuoti nemažus paramos paketus verslam ir gyventojam tam, kad amortizuotų ypatingai energetikos kainų šuolį ir tą padaryti pavyko. Lietuvos ekonomika parodė neįtikėtiną atsparumą, šiais metais jau matome labai aiškiai atsigavimo rezultatus, matome, kad ir infliacija ženkliai nusmuko, na, Europos centrinis bankas pradėjo mažinti bazinės palūkanų normas, darbo užmokestis vis dar auga labai sparčiais tempais, jau ne dviženkliais, bet labai arti dviženklių, tai akivaizdu, kad na, tos ekonominės aplinkybės jos yra viena vertus tarsi ir pozityvios, ir pozityviai turėtų nuteikti, tarkim, ir namų ūkius ir vartotojus, bet kita vertus mes tebeveikiame didžiausio neapibrieštumo sąlygomis ir man atrodo, kad didžiausia problema sprendimų priėmimui visą laiką yra neapibrieštumas, kur yra tikrai gana sudėtinga prognozuoti, nes yra rizikų, kurios yra pozityvios, bet visada yra rizikų, kurios yra negatyvios. Tai tiek.